parodysiu, kaip reikia maitintis. Fiksavom. Mano maistas. Taip, 4 mėnesius. Ne, nepasikė tik būtumiškai man pana. Tuo operaciją tai neolis. Ei, nereikia 6 dienas praėti. Nekad neįmavo, kitaip negalima. Labą dieną. Eina, na, šiušas jūrų dužinė. Važiuojam į kaimą filmuot daug video. Normaliai pradėjom vis nekaip sakėt. Taip pradėsim be filmuot jau. O pasienio filmas dar vis ne, bet šiandien kiek. Na, važiuoj, blėt, mirgas sato, blėm, būdėm, nakas, čia rodi posakio, paši. Pada man akinės, man atrodo, čia pradačiau akį akinį, saulį pradačiau. Geriau? Iško geriau. Tikrai pirmai tris spyginą, nieko nesmato. Pirmai net nemačiau šitų fūrų. Kas akinį iš... 100 tram leisina, 100 tram važiuoja. Jokių pažeidimų. Nieko nėra, nėra. Laicau. Labą dieną, žiūrėkit, čia leistinas greitis Vilnius Ukmergė 130, taip, ir yra viršijau greitį, 131 važiavau, bet manęs nenufotkina, niekur nėra, aš tiesiog noriu pranešti, kur čia atvykti ir susimokėti baudą, aš drinelis, ne, tai jis nekokybiškai atliekate savo darbą ir man nepateikite informaciją, kur turėčiau susimokėti už tai, kad aš padariau kelių eismo nusižengimą. Aš esu švietęs galvą. Jo, ketvirtadienį man pasinė, kad švietė galvą. Dėl žandikaulio operacijos. Gerai. Gerai, aišku. O dabar važiuoju 121. Nubaudžiau biškį savį. Gerai, visą gerą. Va. Kaip ir nieka blogo. Kaip vis dėl... Nežinau, kodėl tai rausi, ar aš galvą prisišvietiu. Turbūt visi čia žino, žinai, kad žandikaulio operacija buvo. Visi siūla galvų persišviest. Paperkiu. Įt, neišlaušiu. Važiavome ir būkiškį. Kavarską. Į čia būdavo, lės rūgėlis tvaro. Iki poreičių. Sūkininkas sakinis rinkdavom. Lieku, bet dvi, blėt, per naktį privarydom dar. Liuosi čia. Spakaičiai. Tu akmenų, žinai, aš kur čia tik daug, aš nesuprantu, žinai. Gal kažkas privyža, primėta ten darom. Aš net nežinau, kad akmenai auga. Aš kad esu mėginęs auginti akmeną. Ant bagažininkai iš tiesai vežiaudavus. Bet, žinai, laisti, bet kai šitos pinigus, bet nieko net neauga. Vienas geras jau žaugis yra tas gražiais inicijalais. Pantuką akmuo, čia nikšės. Vienas gražiausiai akmenų žauginti. Aš kaip su mineralais labiau. Tai nelabai ką galiu pavasinti, kaip akmenis kaip atsiranda. Šiaip su kritulys jie iškrenta. Anksčiau dėvesis būdavo akmeniniai, kitaip darytas. Vykdavo koncentracija tokia. Iš ugnikalnio įdavo tie laujuoti dūmai, žinai. Dangus tiek turi luba, žinai. Pakyla sulium, va jis ten. Viršai ten vis tiek karsta, arčiau saulė, žinai. Išlyda. Ir būdavo, kai dundulis drankas. Ir pradeda birėti akmenis. Tai iki anksčiau. Mano dėdį buvo galų praskėlį. Na, bet sakiriu, kaimynas. Na, traukit savo rūras, blėt. Na, vas traukit jau, išlypat, apsprakat, sakau. Tai da, pašnekėkit, rūpė.
Išlypė, va būtės ant dar. Aš žinau, kur sakė Marytė. Va, vieną būt nutrenkiau, vieną jau nebesako nieko. Išlypė, da girdėjau. Va, nusipirka, sako, naujas braškės pasisadina, sako, va, bet tai žinai, kas buvo, sako, naglį šulį, pranešė šalną, žinai. Galvoju, na, gal ir meluoja, žinai, vis tiek, TV3. Na, ir neuždengiau agroplevelį, rete atsikliu, akurat šalna tokia, sako, net katinas balo instingiai, sako. Nu, ku, va, įdengiu agroplevelį, nu, tai buvo biški uždengu, žinai, vis tiek, biški tikėjau, tai labai daug nemelavo, žinai. Atsidengiu, akurat, jeigu būčiau palykis ir pieną bitinėlį laukia, tai būtų jie tas sustingis, būtų ledu jis pavirti. Gerai, kad iš vakarą tą pečių buvau užsikūręs, būčiau negalėjus iš lovas atsikelt, būtų iš karto scenarijai su šalį, man, va, tai, grinų padėjau, kojai. Tu, va, tu ir girdėjau? Tik siaura, na, jį pasimerksiu, Andriu, pasimerkiam, kaip rožiam, o, gerai. Kas čia? Meška? Argi Donas, nemačiau Donai. Kur veikiai, kur veikiai, Donius? Pana, paleisi iš tave, kad galėtum drąsyti žmonės. Bėk, Donai! Sės, kovas atėjai, oi, tiesiog. Oi, tiesiog, praeik, pimpuliuką, praeik, pimpuliuką. Oi, pimpuliuką, pimpuliuką, pimpuliuką. Geras šuva. Karasto, mylė. Eik, karasto. O kokia čia būtų ta plaka? Srakint novas. Paladonis lauktus mūsų rakto paslėpimo būdus. Ir pas pirmas. Pats pirmas, Donas, sakyk. Grįžau va namo iš Vilniaus, pas Daniuką va. Biški pradžiai, žinai, galvojam, reikia labai nešokt prie darbo, va tai po 7 dienas tik praėjo operaciją, sakė daktorius, labai nestampyt. Va, aš tai žinai mėgėjus, būt nepasakyt, būčiau šiandien eis rulonų stumdyt. Galėčiau ir aš taip griauž, bet matai negaliu, Daniuk. Kurvinu senis pisas. Šalta, einu kambarin. Parašysim Patreonam, kad vėl operaciją apgaustim. Gerai, jungi va filmą kažką, pašnekėsiu apie Daniuk. Sėdi, daboja kažkų, matai. Ai, šikai, Donai, oi ta. Galvokų sėdi, matai, neatskirsi, matai, uodika tokia putli. Ant žala susidė, ta atrodo, kad sėdi mažutis. Aš tikrųjų, matai, šyka. Šaltas oras labai, bet tai pasivaikščiat gerai. Pasipuošęs kaip iš šventė, matai, su Daniuku vaikščiat reik tvarkingai. Bogokie žurnalistai pamatys norės nufaviksluot manį. Nori atrodyti gražiai, žinai. Donai, lauk, Donai, žiūrėjau, žmūs. Tai, tas tau, Daniuk, neužgavo? Ką? Neužgavo, Daniuk? Va, pienės jau pradeda pabiški žadės. Čia kaip prasidės už mėnesį, už savaitę, aš ne už mėnesį, kokį čia. Už savaitę bus pilni laukai pieni. Bitės pradės skraidyti, žinai. A bitės yra didžiausias Dono priešas. Badaniukus mėgsta gėlytės uostyti, su nosyti prieina, traukia. Ir vieną kartą bitutė atsisukus, jiems į nosyti bakst. Atadu kaukdumus, sivdumus, visus su visom užuolaidom pas mani. Kai bėga į glėbį, sako, vadai padėk bitės mužą. Kuo aš kaip tik cigaretį rūkiau, sakau, nes jau rinks, tėtės sutvarkės, išėjo laukan ant visą lauką. Dūma, papučiu. Žiūrėjau, aš bytės visas, žinai, visas jau bytės, sakys, apduojasis. Su setelių surinkau. Navažiavau prie kūdras ant kabliuką ir traukiu karosus didžiaus. Pagavau karosų, grįžau namo, žiūriu, katinu sėdi. Galvoju, nu ku, Daniukui padėjau, tai ir katinukui reikia. Katinui iškirbiu tų krasiukų. Katinas patenkintų sėdi, laižas, taip sarankytėm viduką trinamu su koja, žinai. Gražu čia pas man kaimė, gražu. Varysiu vėl jau čia žiūrėjot. Ne, Daniuk? Pačiūdėk operatoriu po filmu apie smalką, tai naisim, parodysim Daniukui biškių pramogų, kokių aš vaikystį tarėjau, palaivysim biškių namalką. Op, lipam, tu žinau, Donai, lipi, žiūrėkai. Lipam. Va, viskas, nebelipkim daugiau, eik, ten jau bais. Nu, lipsim, na, palauk, valgyt nori. Užlipa, pavarga, matai. Va, ir valga Daniukas. Nu, atsargi čia. Žinot, mūsų kiekvienas video yra visiškai improvizacinis dalykas. Nu, Daniuk, bėg davai, čia mašinas nevažinėjo, tai šį zos paleidžiu, tai jam bais patenka vienam biškį pabėgiot.
gražą modonai pasirodėjai. Ateik čia, ateik čia. Ateik čia, ateik čia. Ateik čia. Ateik čia. Atnešiai čia visą smarvį, sakyk, ne? Sės, Doniuk. Doniuk. Sėsk. Va, labas, Dok. Pirštinis reikia nusmaukti, pato duosiu, ne? Nepykat su pirštiniu. Apsiseilėjęs Donas, eik, tu terliu. Mama pamatytų, tai tau, žinai, sakytų, terliuzą sakytų, apsiseilėjęs, apsbuzojęs, kai mažas vaikas sakytų tau, Doniuk, kai mažas vaikas tau sakytų. O jau sėžašuva, niekam tai Donu nerūpė, po. Geriausia būt gyvūnėlį, vis Donas gražus, kad ir apsiseilės, apsbuzojęs, sakyk, ne, apsbuzojęs burneklių. Labai geras šuva, išauklėtus man. Biškia avarija įvyka, maišiukas su šitais visais prakiūra. Gerai, kad turim edrūną čia iškartą, ne, Doniuk? Valgiu nu žemę, Doniuk, negi išmesim dabar. 13 eurų sumokėjau, žinok, už tavo šito maisto. Žmonės, kad jie aukojat per Patreon'u, tai atminkit, kad aukojat ir Doniukui. Va, aš ten vis duos, kas savaitį perku maistą po 3 kg erienos dripsnio. Čia buvo Vaitas ir čia buvo mano vežas. Man trūksta vitaminų.